Jau matėme telefonus su viena, dviem, trimis ir net keturiomis galinėmis kameromis turinčiomis neįtikėtinų savybių. Ir kai atrodo, kad niekas nustebinti nebegali, į rankas patenka naujasis Nokia flagmanas. Svarbiausia, net ne tai, kad Nokia 9 PureView yra pirmasis pasaulyje telefonas su penkiomis galinėmis kameromis. Svarbiausia tai, kad jis skelbia naują telefonų kamerų evoliucijos etapą. Pradėkime nuo to, kad Nokia 9 PureView yra aukščiausios klasės išmanusis turintis viską, ką ir kiti geriausi šių metų flagmanai. Itin kokybiškas, didžiulis, aukštos dinaminės raiškos OLED ekranas. Atsparumas vandeniui, net piršto atspaudo jutiklis ekrane ir greitojo belaidžio įkrovimo palaikymas. Negana to, tai Android One telefonas. Čia sukasi operacinė sistema be jokių perteklinių papildymų. Tad viskas veikia sklandžiai, o programinė įranga atnaujinama operatyviai. Tačiau be abejo, įdomiausia ir unikaliausia šio telefono detalė yra galinė kamera. Tiksliau, kameros. Matau septynias akis. Viena jų yra blikstė, kita kadro gelmės matuoklis. Likusios penkios kameros. Trys fiksuoja monochrominį vaizdą, dvi spalvotą. Visi kiti parametrai – raiška, diafragma, apžvalgos kampas – identiški. Nėra nei ultra plataus kampo, nei teleobjektyvų, tačiau yra unikali Nokia 9 PureView fotografavimo technologija. Kiekvieną kartą fotografuojant šiuo telefonu, visi kamerų jutikliai veikia vienu metu, o po to iš jų surinktų vaizdų sukuriama viena nuotrauka. Tai sudėtingas procesas, tad kol išvysite rezultatą, telefonas gali sugaišti ir kelias sekundes. Nenuostabu, surinkamas informacijos kiekis kiekviename kadre yra milžiniškas. O ar gautas rezultatas vertas tokių pastangų? Plika akimi matome, kaip kokybiškai išsiskiria šiuo telefonu darytos nuotraukos. Daugybė detalių, spalvos ryškios ir natūralios, tamsus atspalviai sodrus, kadro dinaminė raiška tiesiog stulbinanti. Garantuojame, draugai klausinės, ar tikrai jas padarėte telefonu ir tai automatiniu režimu. Visgi daugiausia džiaugsmo šio telefono kamera suteiks tiems, kurie nori nieko daugiau ir greičiau. O fotografuoti profesionaliai ir dėl tobulos nuotraukos pasiryžę kiek padirbėti. Įrašomi RAW formato failai suteikia galimybę maksimaliai išnaudoti penkių kamerų surinkamą informaciją. Ne veltui vienintelė gamintojų įdiegta papildoma programėlė yra Adobe Lightroom, su kuria galėsite profesionaliai apdoroti būtent tokias nuotraukas. Štai šis Nokia 9 PureView užfiksuotas kadras atrodo labai kontrastingas. Dangus šviesus, kitos dalys net kiek per tamsios. Tačiau pakanka kelių korekcijų Adobe Lightroom programėlėje ir spalvos atgyja. Atsiveria net smulkios detalės tiek slypinčios šešėliuose, tiek šviesiose kadro dalyse. Tai tik vienas pavyzdys, kaip galima išnaudoti Nokia PureView, kuriant įsimintiną ne vienadienę nuotrauką. Jo kamera surinka ir gerokai daugiau kadro gylio informacijos negu kitų net geriausių telefonų. Tai leidžia ne tik keisti sulieto fono efekto intensyvumą, bet ir vėliau perfokusuoti vaizdą. Patogu, kai gali apsigalvoti ir ieškoti geriausio kadro net pasibaigus fotosesijai. Optinio vaizdo priartinimo nėra, tačiau penkios kameros surenka tiek daug informacijos, kad be didesnių nuostolių leidžia elektroniniu būdu priartinti vaizdą iki penkių kartų. Tad jei kur kelionėje norėsite priartinti kažkokį tai toli esantį, tačiau įamžinimo vertą objektą, jums pavyks. Tik prietemo šį kamerą nemėgsta. Programinė įranga suderinta kuo geresnio kadro kūrimui esant įprastam apšvietimui. Tačiau tik laiko klausimas, kada su programinės įrangos atnaujinimu bus pagerinta ir ši funkcija. Kameros programėlėje rasite įprastą portretinį ir profesionalų fotografavimo režimus. Bei atskirą tris monochrominius jutiklius išnaudojantį nespalvotos nuotraukos režimą. Galima įjungti kadro gelmės fiksavimą, grožio efektą ir keistoką kadro kadre funkciją. Tad saviraiškos priemonių su šiuo telefonu gausite daugiau negu pakankamai. Tiek galinė, tiek 20 megapikselių paprasta asmenukių kamera filmuoja įprastų Full HD režimu. Gali filmuoti šiek tiek sulėtintai, įrašyti erdvinį garsą bei transliuoti vaizdą į YouTube ar Facebook kanalus. Kasdieniams įspūdžiams ar atostogų nuotykiams įamžinti to pakaks. Taigi, Nokia 9 PureView – aukščiausios klasės telefonas, kuris savo pagrindinę fotografavimo funkciją atlieka puikiai. Fotografavimas su Nokia 9 PureView lyg ritualas, reikalauja pasirengimo ir pastangų, tačiau gautas rezultatas to vertas ir tikrai atneš daug džiaugsmo. Todėl tikiu, kad ateity tokių principų veikiančių kamerų telefonuose matysime vis daugiau. O šį ateities pranašą jau dabar galite užsisakyti Tele2 salonuose arba internetu.